Lietuvos kultūrizmas, pasakysiu, kažkaip į priekį gal žengia kažkiek, tai trūksta vis tiek, man atrodo, trūksta lėšų sportininkams pasiruošti varžybos, aišku. Lygis Amerikoje yra daug aukštesnis, aišku, viskas atsiremia į rėmėjus ir taip toliau, ne. Kiek, pavyzdžiui, reikia tam sportininkui, kad na, išlaikytų tokį lygį ir galėtų konkuruoti ne tik Lietuvoje, bet ir užsienį? Nu, kiek reikia. Tiesą pasakant, nelabai skaičiuoju pats, bet tikrai maisto, kaip man Amerikoje, nu, to pasakysiu kažkur tai apie 1000-1500 dolerių tik tais maistų išleidžiu mėnesiui. O plus dar papildai, aišku, kelionės ir taip toliau, tai kad reikia turėti lėšų, ne? Robertai, papasakokit, ką šiuo metu veikiate, kuo užsiimate? Kuo užsiimu? Daug visko užsiimu. Turbūt matėt pilnas YouTube'as filmų apie mane. Daug labai darau Lenkijoje visko, ne? Kaip sakant, Lenkijoje esu populiarus ne tik sporto, bet, nu, kaip žvaigždė Lenkų, turėjau kelis televizijos šou, ten Niemalypė vadinasi, ne, TFN Turbo. Nu, ir daug dalykų, daug užprašymų Lenkijoje, dabar pats praleidžiu daug laiko Lenkijoje, nes kas savaitgalį skaitykų užprašymai, išvažinėjimai ir taip toliau. Nu, ir kitas dalykas, kas papildai, savo liniją, 10 produktų išėjo ir dar daugiau darau, kad visus papildus, ne tik paprasti papildai, bet innovative, kaip angliškai vadinasi, inovaciniai, viskas sudėta, formulės pagal mane padarytos ir Amerikoje gaminti, kad tikrai jie veikia 100%. Filmuojatės? Filmuojamės, nu kaip filmuojasi, Amerikoje ten turėjau projektų porą filmam, bet dabar pakol kas ten viskas laukia sponsorių taip toliau, nu ką filmuojasi pastovi Lenkijos, kaip sakiau jau, ne. Jūsų sportinė veikla? Sportinė, nu ką, didžiausias pasiekimas buvo, kad laimėjau 2010 Nationals Amerikoje absoliutų, kur gavau profesionalo leidimą. Nu ir dabar šiais metais planuoju rudenį pasiruošęs keliom varžybom, dar nenusistatęs, kurias darysiu. Turbūt bus po Olimpijos, nes prieš Olimpiją reikia kvalifikuotis ir nelabai spėjau savo laikę viską darydamas, ne? O Olimpija yra siekiamybė dabar, dar sakysiu, dalyvautose varžybose? Nu jo, dalyvau 2011 metais Olimpijoje. Nu ir aišku, dabar padarė daug sunkiau kvalifikuotis, nes tik tais pirmos vietos iš tokių pasaulinių varžybų kvalifikuojasi, o kaip New York Pro, tai tik dvejetokas, anksčiau būdavo penketokas, taip kad nėra lengva tik kvalifikuotis, ne? Bet viskas pasiekima, kodėl ne? Ko trūksta Robertui Burneikai, kad galėtų sudalyvauti Olimpijoje? Ką trūksta? Nu, taip, dėl detalių. Turiu kažką pasiimti, su George Fero biškį dirbau, bet turiu kažką, tai kad kažkas mane biškį prižiūrėtų tą paskutinę savaitę prieš varžybas. Nes visą laiką atrodo forma gera, o prieš varžybas, kai reikia įsisausinti ir turiu problemą pastovį, ne? Nu ir ką, padaryti daugiau, dvigalvę daugiau reikia padaryti biškį gal. Nu ir tai viskas atrodo vietoje, ne? Iš lietuvių, ar pastebit kažkokių kylančių talentų, gal teko vat, išgirsti apie juos arba pamatyti? Nu ką ten, dabar kažkaip paskutiniu metu taip ramu nelabai yra. Kaip sakant, Audrius Jėgelevičius, kur būdavo anksčiau, kartu Margirio klube pradėjom dar sportuoti iš Alytaus, jis pats New York'e gyveno jau daug metų ir toliau dalyvauja tenais visose, ne profesionalas, bet varžybose visose ir gana gerai jam sekasi ten. Nešinals gal užėmė trečią, ketvirtą vietą iš visos Amerikos, tai gana geras rezultatas. Ne? Kiek viešėsit Lietuvoje ir ką dar nuveiksit čia būdamas? Nu, porą dienų dabar daugiau, dažniau grįžtu, tik tais daugiau tėvų aplankyti ir taip toliau. Nes, kai sakiau, daug būnu labai Lenkijoje. Ir dar kelias dienas būsiu ir toliau į trasą reikia. Į JAV irgi grįžtate, važiuojate? Jo, paskutiniu metu grįžtu, buvau kada čia vasaro mėnesį, bet kaip sakau, JAV tai ten, nu, daugiau tik dėl varžybų, dėl sporto, o šiaip dėl biznio reikalų, nu, tai viskas daugiau Lenkija, visą Europą daugiau, ne?